Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Visiems aišku ir žinoma, kad Žalgiris geriausia komanda Lietuvos yra. Ir kai buvau jaunesnis, 14-15 metų, kažkaip įstrigo pats žaidimas Žalgirio. Techniškai ir geros kokybės žaidėjai, kurie tikrai išsiskyrė pačioj lygoj. Ir visada mėgdau labiau techniškų žaidėjus. Dėl to ir imponavo toks žaidėjas kaip ir Jakubas Vilkas. Ir galima sakyti, va, tas ir Vilniaus Žalgiris jau nuo 15 metų aš jį taip palaikau. Aišku, esu iš Babtų, bet treniruotės pradėjau lankyti Kaune. Tai visi galvojo, kad va, turėtų palaikyti Kauno komandą, bet neturėjom mes tokios vienos komandos, kuri būtų ilgai gyvavusi. Nes vis tiek, kiek žinom, tiek FBK Kaunas, tiek tas pats Stumbras dabar yra išnykęs iš futbolo žemėlapio, o kai buvau jaunesnis, buvo Stumbras, tai nebuvo kažkokia labai didelė sėkimybė ten žaisti. Vis tiek buvo ta sėkimybė turbūt Vilniaus Žalgiris, nes tai geriausia komanda, tai normalu, kad kiekvienas žaidėjas nori žaisti čia ir užsitarnauti tą žaidybinį laiką čia. Į Vilniaus Žalgirį atvykau, manau, jau gan žinodamas nuo lapkričio mėnesio, kad šį čia noriu atvažiuoti. Kalbėjau ir su pora žaidėjų iš čia. Klausiau, kaip komandos viduje, kaip viskas, kaip treniruotės, kaip pats treneris. Tikrai viskas tenkino, tiko, viskas patiko. Pradėjau su savo agentu kalbėti, kad norėčiau atvažiuoti į Vilnių. Norėčiau atvažiuoti čia ir stengtis kuo daugiau žaist, bet čia jau priklausys nuo manęs, nuo mano sunkaus darbo ir nuo trenerio sprendimų. Pats Žalgiris įrodė, kad yra europinio lygio. Patys įrodė, kad gali kovoti prieš bet kokią komandą. Tiek treniruošių lygis ir visa organizacija nenusileidžia. Net, manau, Belgijos aukščiausios lygos organizacijom kitom. Viskas labai suorganizuota, ko reikia žaidėjų parūpina. Ko, manau, gal kitose A lygos klubuose nėra, nes čia visos yra smulkmenos suteiktos žaidėjom, kas ir turi būti suteikta tam aukščiausiam lygi. Tai šičia yra viskas, ko reikia žaidėjui, tiesiog susikupti žaisti futbolą, susikoncentruoti treniruotės. Konkurencija manęs niekada negazino. Jos reikia, jeigu tu neturėsi konkurencijos, tai tu ir netobulėsi. Tu stovėsi vietoje, tu negalėsi savęs realizuoti 110%, nes vis tiek negali likti komforto zonų. Jeigu būsi komforto zonui, tai nieko gero iš to ir nesigaus, o visada reikia tokio pospirio, kad norėtum vis daugiau ir daugiau. Tiek Belgijoje turėjau konkurencijos ir jinai buvo stipri, tiek šičia irgi yra stipri konkurencija ir jos aš tikrai nebijau ir treneris nuspręs, kas turės žaisti. Juki pažįstu gan neblogai, bet turbūt geriausiai gal manyčiau, tai būtų Kipras Kažukolovas. Vis tiek esam tų pačių metų, tiek rinktinėse žaisdavom kartu ir kai jis buvo nacionaliniai futbolo akademijoje, gan nemažai laiko praleisdavom ir visada tą ryšį palaikėm, kaip ir tiek aš išvažiavau į užsienį žaisti ir kaip jis išvažiavo, tai palaikėm tą ryšį. Ir būtų Matas Vareika irgi, gan senai pažįstu, nes irgi rinktinėse žaidėm. Edvinas Gertmonas, irgi geriau žinomas. Tikslai tai būtų laimėti visas taurės, ką įmanoma, pasiekti kuo daugiau Europoje. Čia būtų komandiniai, asmeniniai, tai kuo daugiau duoti gero rezultato komandai. O tie įvarčiai rezultatyvus perdavimai ateis anksčiau ar vėliau, bet mano tikslas žaisti dėl komandos, ne dėl savęs.